Simonas Daukantas. Istorija žemaitiška. Pirmas tomas. Devintas paragrafas. Laidojimas lavonų arba nabaštikų. Jų stypos arba gėrinės. Nustipų žmogui senieji lietuviai ir žemaičiai numazgoja kūną apmovė baltais marškiniais, kuriuos įkapėmis vadino. Kojas apavę aslos vidury ant suolalio pasodino, kurį tenai jo bendrai budėjo ir gerdami midų pakarčiui nabaštiką ant gėrė ir raudojo gėdodami tuo žodžius. Ulele, ulele, ar neturėjai šiltą trobą, grakščią žmoną, dėl kogi numirei, ar tavo galvėjai buvo nedailus ar neriebus, kas tave parovė iš šios vieto, ar neturėjai greitą žirgą, sekančius pėdsekius, ulele, ulele. Dėl ko tu atsiskyrei nuo mūsų? Tai buvo visi turtai nustipusiojo nuskaityti ir apvaitoti. Ant galo pasveikinę nabaštiką įdavė jam į ranką tą, ką jis gyvas būdamas didesniai mėgo. Ir taip vyriškam kardą įdavė, moteriškai kuodelį ir adatą susiūlų, kartais dar pinigų ant kelio, įdant pasirodytų kametenai ant kalno perkūnui arba didžiajam ledo. Jok jis netingėjo ant šios vieto, bet pagal savo luomą vyrai giniojo kardą savo liuosybę ir namus, o moterys rūpinos viežlybumu ir apdaru. Ta patvirtina dar šiandien randami kapuose ginklai senovės, sako vėl. Ilgai didžiai laikė nabaštikus namuose, didžiai šaltuose rūsiuose, kaipogi mokėjo juos vasaros vidu sušaldyti. Lydėjo nabaštiką iš namų į kapus jo gentys raiti, su kardomis, plikomis tviskuodami ir giesmėmis piktas dvasias uidami. Moteriškosios telydėjo iki kiemo galo, kur to jau laukuose ant stiebo visų brangieji mirusiojo daiktai buvo sukrauti. Tai yra šarvos, ragotinės, skydas ir karda, kas pirmesniai ir šarpesniai tarp genčių nuo stiebo, trėsdamas pro šalį nuėmė, tas karšinčium vadinos nustipusiojo ir daiktais jo apsisavino. Atvažiavus pas kapus, tris kartus su nabaštiku ant skerskelio apsisuko ir vėl ėmė giedoti pirmiaus minavotą giesmę. Ulele, ulele, ko nustipai, etc. Paskui kūną, įdėta į pintinę ant malkos pakėlę, su visų gailinguoju jo tarnu, su žirgu jo pėdsekiais, su vanagais, su vilyčiomis, su ragotinėmis, jei moteriška buvo, su kuodeliu degino, žmona pati, jei didžiai tą vyrą mėgo, vien kartu su vyru deginos. Pradedant malkai degti, gentys vieni į trimitus pūtė, kiti giedojo, mesdami į ugnį meškos ir lūšies nagus. Kaipogi pagal jų išmintį, reikėjo žmogui į dangų roptis per kokį tenai kalną, didžiai žiaugų, dygų ir slydų, kuriuo lipdami įdant galėtų tenai įsikibę pailsėtis, davė jiems tokius nagus. Tuo tarpu lygustonys, taip vadinami žmonės, kurie prie nabaštikų, pamokslus sakė, darbus, kantrybę ir drąsybę karėse nabaštiko gentims ir bendrams girdami, paskutinį su dievu sakė. Bengdami lygustonys tą pamokslą, povyzojo į dangų ir sušuko, jog regi nabaštiką, ant puikaus žirgo atviskuojantį į dangų, po dešinę su trimis žvaigždėmis, po kairę su ereliu tarp daugybės savo tarnų. Tie pamokslai prie nabaštikų laidojimų parėjo į namus, kaipogi neseniai dar žemaičiuose, išleidžiant nabaštiką, graudingą pamokslą arba paskutinį su dievu, sakė gentims ir kaimynams, kuriuos pamokslus iki šiol dar gal išrašuose regėti. Sudegus nabaštikui, jo pelenus surinkę į akmens ar molio indą supylę, į žemę palaidojo, o ant jos viršaus minavoniai pailguotina kalnelį arba kapus supylė, ir juo garbingesnis vyras buvo, juo aukštesnius tokius kapus jiems pylė, kurių paveikslą gal aiškiai regėti kaip iš lauko, taip ir iš vidaus mokyto vyro rašte. Karvedžiui ar kokiam įstatytojui visa giminė kapus pylė, ne vien viena žemės, bet ir akmenis ją pačią krovė. Ta teisybė gal regėti sugriovus kokius senų dienų kapus, kaipogi žemaičiai šiandien dar savo nabaštikus tebebūdi. Į kapus su iškilme giedodami teblydį, o pamokslus išleisdami neseniai dar sakė ir šiandien dar už visų didžiausią daiktą
turi ant nabaštiko žemių saują ant berti, taip jog vargdienis ar nabagas, mirus genčiai ar bendrui, netaip didžiai rūpinas maldomis dėl nustipusiojo, kaip dyksta neskubėti ant kapų ir paskutinį kartą savo bendrui ar kaimynui žemių saujelę ant berti. Kaipogi to nepadaręs, 3-4 dienas nuliūdęs vaikščioja ir dėjoja, tą vien minavodamas, nė ant kapų nepnuėjau. Tuo senovės kapus daugioji vietoje gal dar regėti Lietuvoj, Prūsuose ir Žemaičiuose. Tulų ir vardai yra žinomi. Kapai Mintauto arba Mindaugo, karaliaus Lietuvos ir Živilės, kunigaikštalės, ties Naujapiliu. Parusny apsuk karaliaučių, Lietuvoj apsuk Vilkmergę, Žemaičiuose Panemuniais, ties Palanga Birutės kapai. Regis yra paskiausiais kapais senovė žemaičių, kaipogi šiandien dar klausiančiam, kuriai nesakoma į Birutę kūlių krauti. 9 dienas nuleidus kėlė 9 lapiniai ant kapų nabaštiko, kurio svečiai atsiprausę tuo pačiu vandeniu kapu šlakstė. Paskui valgydami ir gerdami gyrė jo kantrybę ir narsybę karėse ir mėsos kasnius žemyn mėčiojo ir kiekvieno gėrimo truputį nulėjo. Keleiviai einantys pro kapus tą dieną didžiai buvo vaišinami ir raginami, kurie vienok paeidami turėjo kokį nors atminimą tenai palikti. Gentys už vis moteriškosios raudojo lygi metų, dėvėdamo žalius nuometus, beje, nebalintus. Rudenį dar lapui krintant darė visuomeninį atminimą visiems nustipeliams, kurį ilgėmis vadino nuo žodžio ilgėtis, ant kurio susirinkę vyrai bei moterys, tyliai pietuodami ant kapų šmotelius į pakapį mėčiojo toms dveselyboms, kurių gentys vargdieniai negalėjo tenai pietuoti, o paskui šluodami juos iš pastalio, sakė mirusysims. Grįžkit linksmi namo, pagėrėt ir pavalgėt, bet saugokitės mums javus gadinti. Tokias palaidojus gerinės vadino stypomis. Nuo žodžio stipti, nustipti. Dėl to jo kitose gerinėse linksminos ir juokavo vaišindamos, nes tose tik ir rumiai itko gailėdamies žmonėjos. Simonas Daukantas. Istorija žemaitiška. 1 tomas. 10 paragrafas. Kalba. Visų didžiausia tautos liecyba arba privilija ir nuo paties Dievo leista dovana yra jos kalba. Kaipogi tauta gal veikiai nuo savo rėdos arba tvarkos atlikti. Vienok palaikai jos kalbos rodys kiekvienam dar didžiai vėlybuose laikuose, jos rūstas iras noris į svetimas tautas inertas. Ta teisybė aiškiai gal regėti šiandien Lietuvos ir Žemaičių tautoj, kaipogi noris jos ūkiai, seniai jau svetimos tautos įsikūrė, noris iras jos rūmų bei pilių, seniai jau žemė užgulėjo, o jos raštus ir minavonės. Skaugingi laikai pagavo, vienok jos kalba tebrodo, dar iki šiai dienai jos kiltį, jos galybę ir būdą senovės. Kalba lietuvių bei žemaičių yra ypatinga ir visų senoji tarp visų šiaurės kalbų bei visų pavėdžiausia į kalbas grekonų ir lotynų, kaipo nuo vienos šakos su jodviem, tai yra nuo sanskrito kalbos paeinanti. Savo būdu yra visų įvairiausia nuo visų šiandien bylojamų kalbų. Kas daug kalbų moka ir su Lietuvos kalba jas lygina, tas tą teisybę regi, o man stigavoti tame rašte nėra laiko. Tūli mokyti vyrai, rasdami lietuvių rašte šventame daug žodžių gudų, lenkų, vokyčių, vadina lietuvių kalbą sumėžiniu, nemindami, jog tą raštą šventą išguldė ne patys lietuviai, bet prašaleičiai, tai yra gudai, lenkai ir vokyčiai, nemokantys tos kalbos ir dar tame amžiui, kuriame ne čystumų kalbos, bet vienu tikrumu išguldymo žodžių terūpinos. Dėl togi jie, kaip prašaleičiai, įuršė svetimai žodžiais tą kalbą. Nes jei tie patys mokytieji nei šventą raštą veizėtų, bet pažvelgtų ant tų žodžių, kuriais išreiškė lietuviai ir žemaičiai nuo neatmenamų laikų iki šiai dienai savo gyvenime trusinėdami tuos žodžius, kuriais patys savo apdarą tiekia, patys javus sėja, namus trūnyja, padarga tiekia ir gyvolius veisia, tikrai sakau, nedrįstų Lietuvos kalbą mėžiniu vadinti. Bet dar stebėtųsi, jog ta tauta tiek nelaimių prityrusi, dar šiandien savo čystumą ir būdą senovės tepturi.
Kita kartą visa tauta, tai yra lietuviai, žemaičiai, prūsai, juodgirėnai, žalgirėnai, lietvėžai, kuržemiai, žemgaliai, tai yra visi gyventojai tų kraštų, lygia dalia visa žemaičių pajūris, kalbėjo viena lietuvių kalba, ką gal dar šiandien regėti, kaipogi lietuvis, prūsų šiandien vadinamas supranta žemaitį kalbantį, o žemaitis – lietvėžą ar kuržemį, kaipogi regi patys save broliais esą. Lyčių, nuo ko ta kalba paskydo, į šakas, tuo jau regėsim. Išsklaidė tą kalbą daugiaus prašaleičiai, kurie, įvesdami krikščionišką tikėjimą, savo kalbos būdu lietuviškai rašė, kal vienas gal regėti, lygindamas lietuvių knygas su knygomis lietvėžų ir prūsų. Kaipogi vokiečiai, rašydami lietvėžams knygą šventas, rašė pagal savo kalbos būdą ir padirbo į žemaičių kalbos kuržemių kalbą, jaugdami tenai žodžius gudų, lenkų, lybiešų ir vokiečių, su visu ypatinga pagal raštą, bet pagal jos būdą viena esančia su lietuvių kalba. Ta patį darė ir lenkai, rašydami lietuviškai, kurie išskėdė Lietuvos vieną kalbą neteisingai į šakas arba kalbas, lietuvių, prūsų ir žemaičių šiandien vadinamas. Teisingai šiandien mokyti vyrai, veizėdami į kalbą, kurią žmonės tep kalba, vadina tą raštą kalbą ypatingą, tai yra bažnyčios kalba. Tarp palaikų raštų senovės tos kalbos yra du veidrodžių dievo perkūno rastu, su tai žodžiais išruoptais runų balsėmis. Perkūnali, dievali, nemušk. Yra taip pat žinomas antrašas vėliavos viešpaties Vitavudo, viršiaus minavoto, kurioje tuo žodžiu sako buvus, diev kork, supyk su pustytojais, užtikšiuos. Žemaičiuose neseniai dar rado du tauragių, ties Vilkmergė šventojoj upėj ir akmenį ties Ariogalą su tokiomis pat balsėmis, kurie palaikai buvo nusiusti paskuojam lenkų karaliui, bet tenai nerados taip mokyto vyro, kuris būt galėjęs tuos parašus išguldyti, kurie palaikai vienok paskuojame Erdimerį tos tautos pragaišo. Sako, dar daug esant tokių raštų ant Irų Kernavės, pirmosios Lietuvos buveinės. Daug dar tokių runų raštų randamų yra ant uolų žuvėdų žemėj, kuriuos Tchuman savo raštuose išguldė. Tiek tėra dar žinomų raštų Lietuvos tautos netikybos arba pagonybės laikų. Nedaug te pasigirs ir krikščionys ateinančioms kartoms savo išminčią ir dorybę, kurie tapę jau nuo metų 1200-ųjų tuose kraštuose mokytojais dorybės ir išminties tulų Lietuvos giminių, vienok vos ne vos Bretkūnas Parusny raštą šventą lietuviškai išguldė metuose 1545-uose. Kursai vienok iki šiai dienai tebėr dar neišspaustas. Daugša pamokslus, kurią metui išguldęs, išspaudė metuose 1599-uose. Chilinskis, išguldęs vėl šventą raštą, senąjį testamentą išspaudė 1645-ais. Donelaitis, metų laikų dainės, parašė metuose 1740-uose, kurias šiandien išmintingas ir mokytas vyras Rieza su keliomis dešimtimis dainių surinkęs svietoje apskelbė. Ta tai yra visos krikščionų minavonės, kurias jie iki šiai dienai tai tautai nuo 600 metų įkūrė ir iš kurių šiandien nuskurdęs lietuvis ir žemaitis savo nelaimomis turi savo protą didinti bei varguose širdį stiprinti. Skaidriai gal sakyti, jog derlingumas bei garbė kalbos eina greta su galybė tautos. Jei kokia tauta tapsta nuogasti savo apytautoms, jos kalba bus godojama ir giriama, noris jos būdas niekam nederėtų, bet jei pati giminė apverkta irose tevainės gulės, iš jos kalbos noris visų gerosios, pamėtosis alvienas aplamis, nuokarta ir mulkis. Ta teisybė regim Lietuvos ir žemaičių tautoj, iš kurios kalbo šiandien ne vien diduomenė, bet ir kunigai patys per savo nežinojimą tyčiojas, nemindami ant to, jog ta kalba yra ne vien visų gražiausia, bet dar visų brangiausių palikimų jų bočių probočių, kurį išmintingos motinos iki šiol noris aplūžusiose trobalėse užlaikė. Tarp visų vyresnybių viena Parusnio tetaupo tą kalbą, kuri dėl to vien yra mylėtina ir girtina, kaipogi tenai nei vyresnis, nei kunigas, negal šaržos gauti, kurs lietuviškai nemoka
ir pačiame karaliaučiui yra mokslinė tos kalbos. Vienok yra ir svetimų vyrų didžiai mokytų, kurie Lietuvos kalbą labai giria ir godoja. Lesingas garbingas išmintis, dvi dainelį Lietuvos teperskaitęs pasakė, lietuvių tauta, kurią dieną galės didžiuotis visų didžiausiais dainiais. Kokį jo įtarimą Donelaitis savo gaida, o Rėza, rankiodamas senovės lietuvių dainės, jau pateisina, noris dar Lietuvos ir žemaičių kalbos, nė pusės šiandien dar nėra surašytos. Ar rašytina šiandien yra ta kalba, ta gal alvienas išmintingas žmogus spręsti nuo to, ką pagirtas filosofas Kantas pasakė. Lietuvos kalba yra rašytina ne vien idant nuvargusiai tautai spindulė kilumo įžiepti galėtų, bet dar žinotina yra dėl permanimo senovės žodžių, tankiai nesitinkančių įstatymuose vidutinių amžių, kuriuos mokytieji, nežinodami lietuvių kalbos, išguldė įvairiai ir neteisingai. Veizint į bažnyčios raštus tos kalbos, rodosi esanti didžiai jūršta svetimai žodžiais, bet girdint dar šiandien lietuvių žemaitį kalbant, gal manyti, jog taip ir čysta ir derlinga, jog ją apgrandžius nuo svetimų žodžių, kiekvienas, kas turi proto ir mokslo, tas gal šiandien dar visą pasaulį aukso žodžiais toj kalboj aprašyti. Simonas Daukantas. Istorija žemaitiška. Pirmas tomas. 11 paragrafas. Prekyba. Niekame nėra aiškiai išguldyta, kokias lietuviai ir žemaičiai turėjo pažinę su tolimais kraštais ir su kuo senoviai prekiojo. Vienok randant jau tenai žinoma gintarą, vaisių vienuose žemaičiuose tegaunama, gal skaidriai lemti lietuvių žemaičius, buvusius visų senosioms tautoms žinomais, kurios su jais rodos prekiojusios, kaipogi žodžiai patys Lietuvos kalbos tą stigavoja. Prekyba, prekys, pusprekis, prekioti, uolektis, kurpė, nauda, mugė, saikas, svaras, seikėti, sverti, etc. Yra didžiai mokytų vyrų, kurie sako penicijonų pagirtą prekybą tautą su žemaičiais prekiojus gintarais, kuriuos senoviai, kaip žinoma, ne vien auksu, bet su pačiu žemčiūgu lygino. Būtųgi kalba penicijonų šiandien žinoma, aiškiai galėtų tas pažinės regėti. Rasi lietuviai ir žemaičiai nuo jų išmoko linus sėti ir drobę austi. Bet stokojant jų raštų ir kalbos, ne vienas šiandien negal skaidriai to pasakyti. Noris patsai gintaras žinomas ir taip branginamas buvo kraštuose Azijos bei Afrikos, vienok aiškiai nei vardas tos tautos, nuo kurios jis buvo gaunamas, nei to krašto, kurio jis vaisium buvo, nėra minavojama. Pirmasis rašytojas ir keleivis Herodotas, gyvojas, 450-ais, pirm gimimo Kristaus, keliaudamas per pietinę Lietuvą arba Padaliją, sako teiravęsis nuo skitų gintarų žemės, kurie jam pasakoja gaunantys jį nuo šiaurės, kurį tenai sakais vadina. Pitėjas iš Marsilijos miesto, didis savo amžiui žvaigždžinys, gyvojas 300 metų pirm gimimo Kristaus, iškeliavęs į Baltijos arba Žemaičių jūrą, pasakojas gintarų žemę žemaičiuose radęs, kaip viršiau minavojau, kursai aiškiai rodo savo raštuose žemaičius tuo kartu jau prekiojusius gintarais su teutonų tautomis. Paskesniuose laikuose rados ne vieni Marcelionys, bet ir kitos pagirtinos giminės prekyba, žinančios gintarų žemę, kaipogi 115 metuose pirmgimimo Kristaus Nemunas, jūrų vyras, įsidanginęs iš Kartagino su savo ūkininkais, tapo naujukų žemaičių, rasi dėl pačios prekybos, kaip viršiaus minavojau. Jau pirmajame amžiuje gimus Kristui, ne vien pati žemė gintarų, bet ir keliai, kuriais gaunami buvo, rado žinomi, kaipogi Neronas, viešpats Rymo, siuntė tyčioms savo eržilą gintarų į žemaičių žemę pirkti. Kursai, keli metus sutrukęs, sugrįžo ir ne vien patį kraštą gintarų aplankė, bet dar didžią daugybę jų su savim pargabeno, tarp kurių, sako, vieną luitą 13 svarų svėrus. Žinoma taip pat yra, jog žemaičiai siuntė į Rimą dovenoms didžią daugybę gintarų Teodorikui viešpačiui gotų, kursai jiems mandagiai dėkavojo gromatoj, šiandien dar tebesančioj.
Lietuviai ir žemaičiai ne vien gintarais teprekiojo su rimionėmis, bet gyvus briedžius, taurius, lauko žirgus bei kitus įvairius žvėris į jų linksminę siuntė žemės keliais. Sako, buvus dvi trakti, kuriomis tą prekybą leido lietuviai ir žemaičiai į Rymą. Viena ėjusi į pietvakarius per vietovės arba miestus vadinamus Auskakalis, Setidava, Eidovo, Kališas, Arsenijus, Karhodunas, Asanka, Setuja, Kelemantija, Karnuntas. Garsios ginklinyčios Rimionų padunoji, kame Rimionys atėmė minavotas prekes nuo lietuvių ir žemaičių, leido namon patys per Adrijos jūrą, kurie trakčia sako ir Eržilą Nerono viršiaus minavotą sukeliavus gintarų krašte. Antra traktis ėjusi į rytpietį, upėmis Daugava, Tripeciu, Berezina ir Nipru į Juodąją jūrą. Tame pajūry, sako, buvus vietovę arba miestą, Dioskūras vadinama didžiai garsų mugėmis, į kurias pasakoja 300 įvairių giminių susirinkdavusių, tarp kurių Alviena ypatinga kalba kalbėjusi. Kas gal sakyti tenai lietuvių ir žemaičių nebuvus su savo gintarais ir su kita preke? Už visi oklėtvėžai, paimti į gudų ar maskolių vaiską, nekuriuose kaimuose, netoli nuo pilies Očakavo, galėjo dar susikalbėti lietuviškai su gyventojais to krašto pirm 60 metų mūsų amžiaus, kaip viršiau minavojau. Tas pažinės žemaičių lietuvių su rimionimis randama senovės raštuose patvirtina ne vien gintarai, kurie vienoj žemaičių žemėje iki šiai dienai tėra gaunami, bet dar manta arba pinigai, bet kiti rimionų daiktai žemaičiuose žemėje randami. Pati kalba lietuvių tą rodo, kurioje didi daugybė yra ne vien žodžių, bet ir patarlių lotyniškų. Patsai žodis manta arba pinigai yra lotyniškas, moneta. Kaipogi kas tuos grekonų, rodžionų ir rimionų kupetomis pinigus ir daiktus galėjo į tuos kraštus nugabenti arba į Lietuvos kalbą tuos lotyniškus žodžius įuršti, jei ne prekyba ir pažinės. Paskui sukušus šiaurės tautoms bei kruvinose karėse žūnant ir vienai antrą priešai svarinėjant, ne vien ta prekė su rimionimis atliko, bet ir traktis taip užjako, jog šiandien nevežės nebranda. Nutilus toms tautoms ir pasibengus toms karėms naujai užimtuosiuose kraštuose, daug pagonių šiauriai tapę krikščionimis ėmė ne vien prekybą, bet ir išmintį ir mokslą steigti į savo ūkę. Lietuviai ir žemaičiai 9 amžiui noris patys netikėliais būdami, vienok turėjo jau savo pakaimenius, žuvėdus, danus, gudus ir lenkus, teutonus krikščionimis ir su jais prekiojo jūra bei žemės keliais neapgintarais kaip pirma, bet irkomis, šikšnomis, kailiais kiaunių, audinių, lūšių, vebrų, ūdrų, sabalų ir kitų brangių žvėrių blomomis, kurias ne vien krovė į svetimas eldijas, bet patys savosiose iš Onedos. Pagirto miesto leido į svetimus kraštus, nuo kur vėl gabeno namon druską, gelžį, varį, ciną ir plieną. Viešpataujant Otonui, Ciesoriui Teutonijoj ir Alfredui Didžiajam Anglijoj, prekyba žemaičiuose klestėjo, kaipogi tuo laiku žuvėdų žemėj buvo pagirtas miestas arba vietovė prekyba, Birka arba Siktuna, vadinama ties Upsalos žinyčia, kurią laivai žemaičių iš viso šiaurės lankė. Lygia dalia žemaičiai prekiojo su Julino miestu pajūry, kuriame buvo sūdėlis prekių pajūrinių gudų arba viso Pamario, kursai tame amžiui visoji šiauriai neturėjo sau lygaus savo turtams ir leido savo prekes į miestą Demina paupį penės esantį, o nuo ten į žemaičius. Gal samprotauti, jog prekyba gintarų tais laikais vėl prasidėjo su teutonais, kurių bažnyčios didžios daugybės gintarų reikalavo. Minavojama taip pat yra, jog žemaičiai prekioja su miestu Jedabi, Šlezvige, kuriame Rembertas, rašytojas gyvatos švento Ansgaro, sakos regėjęs tenai laivus, nuslėgtus prekėmis visų šiaurės tautų. Ta patį tvirtina Adamas Bremenos. Buvo dar žemės kelias per žemaičius į gudus, kuriuo ėjo šiaurės prekė į rytus, tai yra Azija. Žodis pats Austurvege, rytų kelias, visoji šiauriai yra minavojamas, kuriuo persai ir arabai nuo žemaičių ne vien gintarus gavo, bet visų didžiausius ir brangiausius daiktus, tai yra blomas, odų, sabalų, kiaunių, vebrų,
ūdrų, lapių, etc., etc. Ne vien pačiais kailiais ir javais te vartavojos, bet dar milais ir drobėmis, ne vien daiktais, apdarui praverinčiais, bet ir pačiam gašumui, tai yra segelėmis, žiedais, pilgomis adatomis, karoliais, kurie daiktai šiandien senovės kapuose randami žemaičiuose, rodos didžiai mandagiais ir nuo didžiai sugebančių žmonių dirbtais buvę. Nes sukilus Baltijos arba žemaičių jūros kariams bei kerštams, kuriuose tapę žuvėdai, normanais vadinami valdymirais tos jūros, ne vien tą prekybą tenai gaišino, neleisdami įeiti svetimų laivų į ataką žemaičių, bet dar tankiai išpuldamies iš jūros, didžiai baisiai pajūrių steriojo ir plėšė, kaip viršiaus regėjom. Radusis vienok paskui vienybei, tarptulų miestų Teutonijos ir Nurimus jūros kerštams, žemaičiai 11 amžiui turėjo pažinės ir prekiojo su tais miestais Liubeko ir Bremeno, kurių dviejų ūkėjai, ateidami į Padaugavį ir Panemunį bei Parusnį, pirko vašką, medų, kailius, irkas, javus ir žirgus nuo lietuvių ir žemaičių, ant galo užsikėtę žemaičiams visą prekybą atimti, pilį sau, Ryga vadinama Padaugavį, žemaičių žemėj įkūrė ir tenai vokiečius, kaip to jau regėsim, įveisė. Nuo atėjimo vokiečių į žemaičių kraštą prekyba žemaičių pradėjo mažėti, kaipogi vokiečiai visokiais pragumais savinos prekybą ir nuo žemaičių veržės laukan. Noris Mintautas, Lietuvos karalius, metuose 1254 davė tulas liecybas arba privilijas vokiečiams Rygos, leisdamas juos prekioti su žemaičiais ir lietuviais savo ūkiai be muito, ir tai prekyba su svečiais kraštais nuo to laiko mažne visa paliko vokiečių nage, kurie lyčina tikėjimo krikščioniško užsidengę užėmė žemaičiams ir lietuviams kraštus, kurių gyventojus ilgainiui apvergia, jų pelnu ir prekyba apsisavino, kaip to jau regėsim. Noris gintarų prekyba vėl ėmė keltis, bet gintarų žemė buvo jau vokiečių rankoj, kurie metuose jau 1311-ose toj daly žemaičių, kurią šiandien parusiais vadina, perdėjo savo vyresniuosius, įdant mokesnį rinktų nuo tų žemaičių, kurie gintarus pajūreis lasė, o visiems tiems, kurie kalbėjo lietuviškai, ne vien prekioti, bet ir miestuose arba pilėse lygiai su vokiečiais gyventi užgynė. Viena kertelė žemaičių šiandien dar žemaičiais tep vadinama vos ne vos, bei išginiojo nuo vokiečių vieną Palangos revą arba įtaką, kurią leido žemaičiai didžiai ilgą laiką savo prekę į svečias šalis. Ir nuo ten druską, gelžį gavo, kaipogi didysis Lietuvos kunigaikštis Kęstutis, metuose 1342-ose, suderėjo su anglais liuosai prekioti ir anglai žemaičiuose ir Lietuvoj, o žemaičiai Anglijoje gyventi galėjo. Kad taip vienoj pusėj mažinos Lietuvos prekyba nuo jūros, antroj pusėj vienokį platinos žemės keliais. Už vis padarius sandaras metuose 1220-uose su gudais, Erdvilui viešpataujant Lietuvo ir žemaičiuose, lietuviai leido savo prekę į didį Naugardą, Kijevą, Galičą, o nuo tenai gabeno rytų žemės prekę. Padėlis prekės buvo Vilkmergiai, Kaune, Raigrade, nuo kur vieną leido į Torunę, kitą į Rusnę Nemunų pagal, kuriuose miestuose ne vien prašaleičiai keliaudami Gaspadijos, bet patys žemaičiai lietuviai Klietkose arba Kromuose savo prekes turėjo. Pačiame Vilniui, metuose 1306-uose, turėjo jau gudai dviejas savo klietkas, o trečiasias žydai metuose 1326-uose iš Lenkų į vergus parvaryti įkūrė. Kasdieną platinos ir didinos prekybą javų, gyvolių, odų, medaus, vaško ir kitų daiktų. Metuose 1380-uose Lietuvoj bei žemaičiuose dėl palengvinimo prekybos kelio vokė upis, kuriomis galėtų prekę arba tavorus leisti, kaip po geregis tuose laikuose nevėžis pats yra patiesintas buvęs. Tapus lietuviams bei žemaičiams krikščionimis ir kariams nurimus prekyba kas kartą platinos, kaipogi lietuviai ir žemaičiai leido vėl į svečią šalį javus, medų, vašką, irkas, šikšnas, kailius, žirgus, rastus, sijas ir kitą laivų medžiagą. Jau metuose 1562-uose Abromaitis parašė knygą, mokančią kaip reikia su javais prekioti,
Už vis žirgai žemaičių visur buvo branginami, kaipogi dar atmenama tebėra, jog į Kalnalį, Griežę, Bejoniškį ant mūgių po kelias tūkstantį žirgų suvedė. Iki šiol dar nuvargusio žemaičio visų didžiausias įrankis buvo arklį paauginus parduoti, ar drobės kiautelę namie, ar austos kokioj mugiai, tai yra jomarkė, prarasti ir tuomi, pagalvinę už save ir už kūdikius mokėti. Dar ir tas tigavoja, jog žemaičiuose pačiuose kitą kartą prekyba klestėjo, jei jų miestai arba pilys tai yra Varnių, Palangos, Kretingos, Skuodo, Joniškio, Šeduvo, Šiaulių, Raseinių, Kėdainių turėjo savo Magdeburiją ir ypatingus miestavaldžius. Savo dirvas, pievas, girias, ganyklas, savo sūdus, savo rotužės ir pilės, kurių šiandien dar kame nekame yra stebriokso. Tas rodo aiškiai kitą kartą klestėjusią prekybą žemaičių žemėj ir tenai prekiais buvusius krikščionis nežydus. Kur dingot tie aukso amžiai, tos laimingos dienos? Kur keleivis keliaudamas šiandien per žemaičius tikėtų į tą, matydamas dabar minavotus, ne miestus, bet laužalius? Jei nestigavotų tą privilijos arba lėcybos didžių Lietuvos kunigaikščių, Lenkų karalių ir šiandien dar noris sukandėtuose, pargaminuose randamos. Pats midus Lietuvos buvo pagirtas visame pasaulyje, kurį rūmuose popiežių, ciesorių ir karalių už visų skanų įgėrimą turėjo ir po kelis raudonuosius už vieną jo butelką mokėjo, kaipogi Kauno paties ūkėje dar metuose 1650-uose. Už 3 milijonus auksinų jo išleido į svečias šalis, ką dar Alvienas stepmena. Noris daug dar apie Lietuvos prekybą galėčiau skladavoti, vienok trumpumas mano rašto neleidžia to daryti. Rodos bus gana ir to, jei dabar pažvelgsim ant to, kas mums dar skaidresniai rodo, jog Lietuvo ir žemaičiuose turėjo kitą kartą prekybą klestėti. Kaipogi kiekvienas žino, jog kuo mikrauja žmogaus kūne yra dėl gyvybos, tuo minauda arba pinigai kiekvienoj giminiai dėl prekybos. Todėl reikalingas yra daiktas žinoti, ar turėjo žemaičiai bei lietuviai savo ūkės pinigus arba naudą. Veizinti žodžius lietuvių kalbos graižis arba graižinys, muštinis, skatikas, nauda, manta arba pinigai, kiekvienas regi, jog žodžiai nauda, graižis, muštinis, skatikas yra nesvetimi, bet lietuviški. Pasakojama dar yra šiandien tarp žmonių, jog kitą kartą muštiniai buvę pailguotini, neapvalūs, nes jei priminsim savo, kaip senoviai naudą arba pinigus dirbo, tad aiškesniai dar tas rodysis, jog graižis yra šmotelis numuštas nuo luito sidabro. Dėl savo smagumo retai buvo kitą kartą tėdėvimas, kaipogi gilioj senoviai graižis pirmas vėrė sidabro svarą, paskui pusę svaro. Tas graižis buvo įkapotas, nuo ko skaitės tiek ir tiek kapų graižinių. Toms pasakoms nieksai nenorėtų tikėti, jei to raštai mums nestigavotų, kaipogi Daukša, kanauniką žemaičių, metuose dar 1599-uose. Vadina savo pamoksle tokius graižius ilgaisiais ir jų brangumą lygina su talentais, evangelijoje minavojamais. Tuo žodžius ir tas pasakas tvirtina aiškiai ne vien raštai, bet dar žemėje šiandien randami Lietuvos ir žemaičių pinigai, kurie turi ant save žymę bei pavardę tos giminės, kuri juos padirbo. Skatikai buvo smulkūs pinigai, kuriuos dėvėjo ir skaitė, nuo ko ir vadinami buvo skatikais. Žemaičiai ir lietuviai, sekdami senovės būdą, šiandien dar teb vadina stambius pinigus muštiniais, o smulkius skatikais. Jei perskleisim dar svetimus raštus apie žemaičių žemę pasakojančius, tą patį tenai rasim kaipogi Adomas, kanaunykas Bremeno, minavodama žemaičių pajūrius, pasakoja juos turinčius daug aukso. Jis patsai tolesniai pasakodamas apie įsigrūdimą žuvėdų į žemaičių kraštą, kaip viršiaus minavojau, pasakoja, jog žuvėdai užėmė per kelias mylias nuo pajūrio žemaičiuose pilį, apuolė vadinama, liepė jos ūkininkams mokėti pusę svaro sidabro nuo kiekvienos galvos. Pradėjus kariauti žemaičiams ir lietuviams su vokiečiais meldžionimis, lietuviai vadavo savo kalinius nuo vokiečių pinigais, kaipogi metuose 1193-uose talibauda karvedį lietuvių prisuokė mokėti 25 senovės muštus, kuriuos iš šios dienos muštus, lykuojant, būtų 100 muštų buvę.
Lygia dalia didžiajame Naugarde, kuris klestėjo tuo kartu savo prekybą visame šiaurėje, rašo jog metuose 1276 tenai skaitinyčiose te buvę žinomi pinigai Lietuvos, graižiais vadinami ir žuvėdų urtai, vienok lietuvių naudos kaip po geresnės daugesniai klausinėja. Kaipogi visiems yra žinoma jo gudai arba maskoliai metuose 1420-ose, te pradėjo savo ūkiai sidabro pinigus kalti, iki šioliai kailinius, kiaunių, sabalų, ūdrų, pinigų vietoj dėvėjo. Patys gudai prekiodami visuomet lygia ne ant kitų, nes ant Lietuvos pinigų. Jok Lietuvos pinigai buvo geresniais už visų jos apytaučių, tą mums rodo dar ir kiti raštai, kaipogi didžiuoju Lietuvos kunigaikščių Kęstutis ir Algirdas kariaudamų metuose 1366 su vokiečiais meldžionimis, kruvinose dienose savo ūkės buvo įsiskolijusių Moldavijos ir Valakų viešpačiui 1000 svarų sidabro, kursai aiškiai abligė sako, jog Lietuvos kunigaikščiai ne kitais pinigais turi tą skolą duoti, kaip pačiais lietuvių graištais. Žemaičiai lietuviai ne vien sidabro mantą te turėjo, nes dar metuose 1565 kalo jau savo raudonuosius. Ant galo noris padarius vienybę su Lenkais metuose 1569 vienok lietuviai kalo dar savo ūkės naudą ypatingą lik metų 1660. Nuo to laiko jau vienų Lenkų pinigai te buvo dėvimi Lietuvos ūkiai, turinti žymes abiejų tautų greta, tai yra Lenkų ir Lietuvių. Reikia dar žinoti, kaip viršiau sminavojau, jog ne prašaleičiai prekiojo Lietuvoj ir Žemaičiuose, nebe kokie klaidės kaip šiandien, bet patys Žemaičiai ir Lietuviai lietuviškai kalbėdami ir rašydami.